Sveiki, čia aktualių pokalbių laida Dienos pjūvis. Rytoj, šeštadienį, įvyks pirmosios homoseksualų eitynės laikinojoje sostinėje Kaunas Pride. Ką mes žinome apie šį įvykį ir kas įvyks po to? Ar mūsų visuomenėje padaugės tolerancijos, o gal kaip tik susiskaldimo? Apie tai šnekame su mūsų laidos svečiu, tai yra Seimo žmogaus teisų komiteto pirmininku Tomu Vytautu Raskevičium. Sveiki, Tomai. Labą dieną. Taip, gana yra šviežia naujiena. Prieš pusvalandį Lietuvos vyriausias administracinis teismas atmetė Kauno savivaldybės apeliacinį skundą ir įpareigojo savivaldybę leisti šeštadienį vykti Kaunas Pride eitynėms ir suderinti eitynių vietą. Tomai, kaip vertintumėte šį teismo sprendimą? Tai tokį teismo sprendimą aš sveikinu ir visų pirmiausia todėl, kad sprendimas yra priimtas likus dienai iki planuojamo renginio. Tai reiškia, bus suderinimas galimas iki paties įvykio ir tokiu būdu Lietuvos Respublikoje užtikrinamas efektyvus naudojimasis teisė į taikius susirinkimus, nepaisant įvairių administracinių kliūčių ar nepagristų sprendimų, kuriuos šį kartą įrodė teismas kėlė Kauno miesto savivaldybė. Bet Toma, kaip Jūs vertinat apskritai visą šią situaciją, kai savivaldybė nesuteikė to leidimo, aiškino, kad nepatogu verslininkams, gatvės rekonstrukcija. Kaip Jūs vertinate savivaldybės tuos argumentus, iš pat pradžių neduoti to leidimo žygiuoti Laisvės alėją? Taip, tai Lietuvos teismai dar 2013 metais yra pakankamai suformavę išsame praktiką, kai buvo sprendžiamas klausimas dėl galimybės Vilniuje Gedimino prospektu žygiuoti Baltic Pride eitynėms. Ir iš tiesų, vertinant Kauno miesto savivaldybės argumentus, jie buvo labai panašūs į tuomet beveik prieš dešimtmetį Vilniuje keltus klausimus. Na ir teismas atsakė, kad remiantis tokiais praktiniais ribojimais, jie nėra pakankami siekiant riboti konstitucinę žmogų teisę rinktis į taikius susirinkimus. Tai labai apmaudu, kad Kauno miesto savivaldybė nebuvo į šios teisinius argumentus įsigilinanti ir vadovaudamas į galimai iš ankstinėmis nuostatomis. Priminėjo tokius sprendimus, kurie nėra suderindami nei su mūsų teise, nei su mūsų konstitucija. Kaunas Pride organizatoriai savivaldybės tuos pačius veiksmus trukdyti, sakė, kad trukdo eitynėms, galbūt tie veiksmai yra antidemokratiški ar homofobiški. Jūs sutiktumėt su organizatoriu teigimu, kad Kauno savivaldybė elgiasi antidemokratiškai ir homofobiškai? Iš tiesų, gal šitame etape jau reikėtų atsiriboti nuo Kauno miesto savivaldybės veiksmų ir jų motyvų, nes svarbu, kad tą sprendimą galėjo peržiūrėti teisminė institucija ir, kaip minėjau, priimti savalaikį sprendimą iki planuojamo renginio. Tai nepaisant to, jei tokios prielaidos ir galimai pasitvirtintų dėl kažkokių išankstinių nuostatų perdėtų biurokratizmo, tai svarbu, kad egzistuoja nepriklausoma teisminė valdžia, kuri sudaro prielaidas teisingiems sprendimams ir teisėtiems sprendimams priimti. O jūs pats ketinate rytoj būti Kaune ir eiti Kaunos Pride eitynės? Taip, tikrai ketinu. Kol kas iki šiol nebuvau priėmęs sprendimo, nes nežinau, ar bus galutinis teismo išaiškinimas, bet esant sankcionuotam mitingui, tikrai jame dalyvausiu. Ar jaučiate saugus tose eitynėse, nes žinome, kad ir policija ketina pasitelkti galbūt papildomas pajėgas, prisimenant galbūt netokius senus įvykius ir prie Seimo, šiek tiek visuomenė saudinta, ar pats dėl savo asmens jaučiate saugus? Taip, jaučiuosi visiškai saugiai, nes net nebejoju, kad policija ir kitos viešojo saugumo tarnybos nepriekaištingai atliks savo darbą. Ir demokratijos tikriausiai yra toks bruožas ar požymis vienas iš pagrindinių, kad netgi skirtingas nuomonės, fundamentaliai viena kitai oponuojančios grupės, demokratinė visuomenėje gali teisėtais būdais, tokiais kaip teisė į žodžio laisvę, teisė į saviraiškos laisvę, teisė į taikius susirinkimus, tomis nuomonės apsikeisti ir tokiu būdu vykdyti konstruktyvę diskusiją aktualiais klausimais. Tai tikiuosi, kad rytoj vyksantis renginys bus tokios demokratijos šventės apraiška. Ketinate, bus pasisakymui, kaip sakyti, vietos eitynių pačioje pabaigoje, tai ar ketinate pasisakyti ir jeigu taip, tai galbūt ką ketinate pasakyti eitynių dalyviams? Ne, pasisakyti rytojaus renginio metu neplanuoju, nes turiu Seimo tribūną, iš kurios galiu kalbėti nevaržomai ir labai svarbu, kad būtų išgirstas ir paties bendruomenės narių balsas ir jų reikalavimai. Tai labai tikiuosi, kad kalbės žmonės, kuriems tie klausimai, tai yra būtent LGBT teisų užtikrinimas, yra asmeniškai aktualus ir jie susiduria su tam tikrais iššūkiais gyvendami mūsų visuomenėje. Grįžtam prie to leidimo, neleidimo, tai Vilniaus miesto savivaldybė nedavė leidimo šeimų
sąjūdžio organizuojamą mitingui rugsėjo 10, čia yra kita penktadienį. Jūsų nuomonė, na, ar tos situacijos, taip, galbūt organizatoriai visiškai užima pasaulyje žiūrinę prasme, na, skirtingas pozicijas, bet ar pačios situacijos, kai savivaldybė neduoda leidimą, Kauno ir Vilniaus atvejai, ar jie yra tapatūs? Na, tai tokia tendencija, kai savivaldybės administraciniai subjektai atsisako derinti planuojamus susirinkimus tuo atveju, jeigu jie yra taikus, tai iš tiesų tikrai kelia susirūpinimą ir dar kartą kartoju, svarbu, kad teismai spėtų peržiūrėti tuos sprendimus iki planuojamo renginio. Galbūt vienintelis skirtumas, kurį žvelgčiau šiose situacijose, na, kad priemant sprendimą dėl planuojamo renginio Vilniuje buvo nagrinėjama VSD pažyma ir ten pateikta informacija. Aišku, Kaune dėl jokių prielaidų, dėl galimai pačių organizatorių kurstomų neramumų tikrai nebuvo. Tai vėlgi, net nebejoju, kad teismas ir Vilniaus miesto savivaldybės sprendimą peržiūrės ir priims atitinkamą, proporcingą, pamatuotą sprendimą. O jūsų nuomonė, na, pareigūnai bus geriau pasiruošę rugsėjo 10-ąją, nes matėm, na, rugpjūčio 15-ą, kas vyko prie Seimo rugsėjo 10-ąją, organizatoriai sako, kad bus taikus mitingas, tokių neramumų neturėtų būti, bet jūs pats, na, vis tiek bus pirmoji sesijos diena, būsite Seimo rūmuose, jūs manote, kad Seimas bus saugus tą dieną? Na, Seimas ir rugpjūčio 10 dieną buvo pakankamai saugus, nepaisant Seimo teritorijoje aplinkį vykstančių neramumų ir aš manau, kad policija tikrai ir viešo saugumo tarnybos iš rugpjūčio 10 dienos pasidarė tam tikras išvadas ir imsis tam tikrų priemonių, jeigu susidarys prielaidos kažkokiems neramumams. Kita vertus, aš tik tai priminsiu, kad Lietuvos Respublikos susirinkimų įstatymai yra labai aiškiai vardinta, kad vieši renginiai negali vykti arčiau negu 75 metrai nuo Seimo ir manau viena pagrindinių prielaidų, kodėl rugpjūčio 10 dieną kilo riaušės, būtent todėl, kad visą dieną šio įstatymo numatyto reikalavimo nebuvo laikomasi. Tai reiškia, buvo pažeidžiami Lietuvos Respublikos teisės aktai ir labai tikiuosi, kad rugsėjo 10 tokios prielaidos jau nebesusiformuos. 10 dieną jūs eisite pasikalbėti galbūt su mitingo dalyviais, kaip, na, prieš mėnesį kai kurie jūsų kolegos, na, bandė kalbėtis, kai kurie ir kelias valandas kalbėjosi, bandė įsiklausyti tų žmonių reikalavimus, ar jūs pats planuojate su jais akis į akį pasikalbėti? Vertindama savo kolegų patirtį, bandant diskutuoti su rugsėjo 10 dienos renginio organizatoriais, aš matau, kad tai yra, kad tuo kvietimu dialogui siekiama ne pokalbio ar neapsikeitimo nuomonėmis, o siekiama primesti savo poziciją, kaip esą universaliai teisinga ir vienintelė įmanoma. To renginio idėjos, lozungai fundamentaliai prieštarauja mano politiniams įsitikinimams, mano rinkėjų politiniams įsitikinimams ir apskritai mano atveju, mano manimu ir tam tikroms Lietuvos Respublikos konstitucijos nuostatoms. Todėl aš tikrai eiti į tą renginį ir kalbėti su jo dalyviais neplanuoju. Taip, vakar Kauno Pride, grįžtant prie Kauno Pride, organizatoriai sutiko su Seimo pirmininkė Viktorija Šmilytė Nilsen, po to po susitikimo susitiko ir su jumis, ir Seimo pirmininkė įteikė 14 reikalavimų, tai galbūt priminsiu juos, tai įteiktame sąraše yra reikalavimas užtikrinti teisę į santoką, partnerystę ir įvaikinimą, nepaisant partnerio lyties, garantuoti socialinės garantijas ir paslaugas visiems, nediskriminuojant pagal šeiminį statusą, įteisinti orų lyties keitimą, pakeisti nepilnamečio apsaugos nuo neigiamo viešosios informacijos poveikio įstatymo, kuriuo pagrindų informacija apie LGBT bendruomenę yra cenzūruojama. Taip pat reikalaujama užtikrinti LGBT žmonių apsaugą nuo diskriminacijos darbe bei kitose visuomenės gyvenimo srityse. Kaip jūs vertinate šiuos reikalavimus ir ar jūs visiems jiems 100% pritarėte? Tai organizatorių Seimo ir vyriausybė įteiktus reikalavimus vertinu kaip nuoseklę ir ambicingą programą siekiant visiško LGBT asmenų lygiateisiškumo Lietuvoje. Tie reikalavimai yra pateikti nenumačius jokių konkrečių jų gyvendinimo terminų ir mano įstikinimu mūsų visuomenė reikės dar atlikti labai nuoseklų ir kantrų švietėjišką darbą siekiant, kad LGBT žmonės mūsų visuomenė gyventų visiškai oriai ir būdami lygus su visais kitais Lietuvos Respublikos piliečiais. Mano politinis prioritetas šios rudens sesijos metu išlieka partnerystės įstatymas, kaip teisės aktas, kuris yra reikalingas ne tik tos pačios lyties poroms, bet ir skirtingų lyčių poroms. Ir manau, kad tai būtų puiki vieta, būtent šis įstatymo projektas, pradėti politinę diskusiją, siekiant apsaugoti labiau teisiškai mūsų visuomenėje gyvenančius žmonės, tame tarpe ir LGBT asmenis.
Na, prezidentas vakar irgi pakomentavo tuos reikalavimus ir sakė, kad jis yra prieš, kad Lietuvoje nebus įgyvendinti. Konkrečiai tai buvo dėl LGBT istorijos mokymo mokyklose, universitetuose ir taip pat galimybės įsivaikinti. Ir sakė, aš kaip prezidentas padarysiu viską, kad tokie reikalavimai nebūtų įgyvendinti. Jūs po tokios prezidento retorikos sakėt, kad prezidentas šiandien pažadėjo padaryti viską, kad mano sūnus, augantis tos pačios lyties šeimoje, nebūtų teisiškai saugus. Šiaip jis, nežinau, nuliūdino, įžeidė Gitano Nausėdos komentaras dėl Kauno Pride organizatorių reikalavimų. Taip, man pasirodė, kad prezidento pozicija yra labai nuvilinti, nes prezidentas visą laiką žadėjo kalbėti su visomis suinteresuotomis pusėmis, ieškoti dialogo ir kompromiso. Tai tokiu pasisakymu vakar jis parodė, kad jis to kompromiso neieškos ir į visuomenės paraštas yra pasirengęs padaryti viską, kad į visuomenės paraštas būtų nustumta tam tikra socialinė grupė. Aš esu asmeniškai pats pakvietęs prezidentą susitikti su LGBT šeimomis, išgirsti jų kasdieninius lūkesčius ir problemas. Labai apmaudu, kad prezidentas kol kas į šį kvietimą neatsiliepė ir savo įtemptoje darbotvarkėje laiko šiam susitikimui dar kol kas nerado. Bet ar gavote kažkokią, nežinau, argumentaciją iš prezidentūros, kodėl nerasta to laiko tam susitikimui? Nes prezidentas, prisiminkime, sakė, kad kalbėsi su visais. Jokio atsakymo kol kas nesame gavę, tik tai per spaudos atstovą buvo perduota informacija, kad kvietimas prezidentui kol kas yra neįteiktas dėl įtemptos prezidento darbotvarkės. Taip, ponė Raskevičiu, jūs Liepos pradžioje lankėtės prezidentūroje, sakot, dialogo pradžia. Tai ar galima sakyti, na, kad niekas nuo tos Liepos pradžios, kai jūs buvot Daukanto aikštėje, nepasikeitė iš esmės? Na, žiūrint į prezidento, nežinau, prezidentūros, galbūt požiūrį į žmogaus teisų klausimus į LGBT bendruomenę? Aš manau, kad dalis Lietuvos politikų, tame tarp ir Lietuvos Respublikos prezidentas, deda didelės pastangas, kad LGBT lygiateisiškumo klausimai, tame tarp ir partnerystės įstatymas nebūtų svarstomas politiškai. Tai aš kaip Lietuvos Respublikos Seimo narys dėsiu visas pastangas, kad partnerystės įstatymas rudenį sugrįžtų į politinę Seimo darbotvarkę, būtų svarstomas. Ir labai tikiuosi, kad svarstant klausimą šį politiškai Seime, erdvės tam dialogui iš tiesų atsiras kaip įmanoma daugiau. O kuo partnerystės įstatymas bus esmingai kitoks, negu buvo pavasario sesijoje? Kiek žinome, ir prezidentūra išsakė tam tikros kritikos tuometiniam įstatymo projektui, jau nekalbant apie opoziciją. Kokie galbūt esminiai pokyčiai nuo to, na, ką mes visi skaitėme pavasarį? Taip, tai tikrai būsime atviri dialogui dėl tam tikrų praktinių įstatymų numatytų smulkmenų, teisų ir pareigų apimties tam tikrų aspektų. Galbūt galima formuluoti ir kitokį paties partnerystės instituto apibrėžimą, dėl ko yra išsakęs kritika ir gerbiamas Lietuvos Respublikos prezidentas. Kita vertus, mano principinė pozicija, mano raudonoji linija, kad partnerystės įstatymu privalome partneriams suteikti civilinį statusą. Arba kitai žodžiai tariant, padaryti, kad teisės akise šie žmonės būtų laikomi artimaisiais tarpusavyje susijusiais asmenimis. Jokios kitos alternatyvos tariamos, tarkim, pavyzdžiui, jungtinės veiklos sutartys, kurios prilygina partnerių santykius verslo santykiams, UAB struktūrai, svarstomos negali būti, nes tiesiog neišpildo partnerystę pageidaujančių sudaryti asmenų praktinių poreikių. O pas partnerystės apibrėžimas, na, kritika buvo, kad galbūt tuo metiniam, na, pavasarį, registruotam įstatymo projekte, na, partnerystė buvo per daug arti santokos instituto, tai ar, na, dabartinis tas variantas bus šiek tiek atitolęs ir labiau jausis tas skirtis tarp santokos ir partnerystės? Taip, tai visų pirma pasakysiu, kad santuoka ir partnerystė yra du skirtingi teisiniai institutai, kurie yra sudaromi esant skirtingoms sąlygoms. Pavyzdžiui, santuoka yra rezervuota išimtinai kaip vyro ir moters sąjunga, partnerystė tuo tarpu yra lyčiai neutrali. Na, atsižvelgiant į išsakytą kritiką dėl pačios partnerystės sąvokos apibrėžimo, mes siūlysime labai lakonišką ir glaustą partnerystės apibrėžimą, būtent, kad tai yra dviejų asmenų bendras gyvenimas nesusituokus. Ar manote, kad jūsų, na, tas variantas, kurį jūs rudenį teiksit Seimui, na, patrauks tuos galbūt abejojančius opozicijos narius? Na, kitaip tariant, kodėl mes turėtume tikėtis kažkokio kitokio balsavimo, negu buvo pavasarį? Labai tikiuosi, kad pavyks sustikrinti reikiamą palaikymą, nes yra įvairių gandų dėl galimo ir politinių jėgų persiskirstymo Seime, galbūt naujų frakcijų susiformavimo. Tai labai tikiuosi, kad tas dialogas bus kur kas konstruktyvesnis, negu buvo su opozicija praėjusioje sesijoje,
kur partnerystės įstatymas ir LGBT asmenų teisų užtikrinimas buvo naudojama kaip priemonė radikalizuoti savo politinius rėmėjus ir sukurti bereikalingą poziciją žmogaus teisų klausimais Lietuvos Respublikos Seime. Čia apie naujas politinės jėgas kalbate, tai apie Sauliaus Skvernelio frakciją? Aš manau, kad platesnius komentarus bus galima pateikti tik tai prasidėjus rudens sesijai. Bet šiaip, pavyzdžiui, dabar vasaros metu, ar kalbėjotės galbūt su kolegomis iš opozicijos? Ar galbūt bandėte juos per šitą pertrauką tarp sesijų įtikinti galbūt, kad toks institutas Lietuvos teisinėje sistemoje yra reikalingas? Taip tikrai vyko pokalbiai ir su Lietuvos ir Valstiečių Žaliųjų sąjungos atstovais, ir su darbo frakcijos nariais, ir tikrai matau, kad erdvės tai diskusija yra. Sakėte, kad prezidentūra galbūt nenori, kad politiškai būtų nagrinėjamas partnerystės klausimas. Jūsų nuomonė, jeigu Seime būtų priimtas šis įstatymas, ar Gitanas Nausėda pasirašytų partnerystės įstatymą tokį, kokį dabar jūs teikiate? Aš labai tikiuosi, kad prezidentas priimtų išmintingą sprendimą, visų pirmiausia todėl, kad šis įstatymo projektas aktualus dideliai daliai Lietuvos žmonių ir jis niekam nieko nekainuoja, tiesiog apsaugo teisiškai ir reglamentuoja santykius tam tikrų asmenų grupių, kurios taip pat kūrė mūsų valstybę kartu su visais. Jeigu kalbėtume apie kitus žmogaus teisų klausimus, kurie bus rudens sesijoje, daug diskusijų praėjusioje sesijoje, kėlė Stambulo konvenciją, kuri galiausiai ir nebuvo aptarinėjama Seimo salėje, buvo kalbama, kad jinai grįš rudenį. Tenka išgirsti, kad nebus jos rudenį. Tai ar tikrai Stambulo konvencija nebus nagrinėjama Seime rudenį ir jeigu taip, tai kodėl? Taip, tai nei žmogaus teisų komitetas, nei laisvės frakcija nėra pateikusi Seimo siūlymo dėl Seimo darbotvarkės įtraukiant Stambulo konvenciją. Už kitus kolegas ir kitas frakcijas tikrai negaliu atsakyti, jeigu jie matys tokį poreikį, tokius žingsnius tikrai padarys. O kalbant apie smurto artimoje aplinkoje prevenciją ir šios epidemijos užkardymą, manau labai svarbu ir priimti tam tikrus nacionalinės teisės pokyčius. Vienas iš tokių yra socialinės apsaugos ir darbo ministerijos rengiamos smurto artimoje aplinkoje įstatymo pataisos, kuriomis būtų įtvirtintas atribojimo orderis. Ir labai tikiuosi, kad šios pataisos pasieks Seimo salę rudens sesijos metu. O oponentai, kurie pavasarį kartojo, kad esą šią problemą galima spręsti ir nacionalinės teisės priemonėmis, laikysis labai nuoseklios pozicijos ir šį įstatymo projektą palaikys. Bet, pane Raskevičiau, ar neišgirdau, kodėl nei jūs, žmogaus teisų komitetas, kaip komiteto pirmininkas, nei laisvės frakcija, neinicijuoja tos Stambulo konvencijos galbūt ratifikavimo Seime rudenį? Ar išgirdot kritikus kažkaip, ar kas yra? Kaip ir minėjau, prioritetas šiuo metu yra nacionalinės teisės tobulinimas, nacionalinių įstatymų priėmimas ir komitetas tikrai aktyviai įsitrauks į ministerijos pateiktą smurto artimoje aplinkoje pataisų svarstymą ir labai tikimės, kad šios priemonės turinčios realų poveikį su smurto artimoje aplinkoje susidurintiems asmenims bus priimtos. O jeigu kalbėtume Stambulo konvenciją, ar galima tikėtis, kad kitose Seimo sesijose jinai bus ratifikuota, ar, kaip sakyti, jau giliai jinai į stalčių yra padedama? Aš manau, kad stebint tiek visuomenės, tiek žiniasklaidos, tiek nevyriausybinio organizacijų susidomėjimą ir artikuliuojama poreikį šį tarptautinį dokumentą ratifikuoti, manau, kad jis tikrai vėlesniuose etapuose galėtų būti svarstomas. Ir pačiai pabaigai, kaip sakėte, nėra Kaunas Pride organizatorių reikalavimuose to termino, bet jūsų nuomonė, apie kokį mes laikotarpį kalbame, kai kalbame apie tuos reikalavimus kaip santoka, įvaikinimas, ar čia yra, vidutinė perspektyva ar labai tolima perspektyva? Na, aš galiu tikriausiai pakomentuoti tik tai apie savo politinę darbotvarkę, tai labai tikiuosi, kad partnerystės įstatymą iki kitų metų pabaigos pavyks Lietuvoje priimti. Tomas Vytautas Raskevičius, Seimo žmogaus teisų komiteto pirmininkas, šiandien svečiavosi dienos pjūvyje. Ačiū Tomai, kad radote mums laiko. Dėkoju. Ir ačiū jums, gerbiami žiūrovai, ir palinkėsiu gražaus savaitgalio. Ate!